mokykloje mes turėjom labai gerą geografijos mokytoją ir jis papasakojo mums apie visą tą Sovietų sąjungą ir dar pasakojo apie tos trys mažos privaltijos šalys, kurie buvo prijungtos. Tai mes žinojom truputį apie Lietuvą, Latviją, Estiją. Labai buvo įdomu. Nu, atvykom gyventi į Lietuvą dėl to, kad vyras norėjo. Sunkiausia atvykus į Lietuvą buvo be abejo išmokti lietuvių kalbą, bendrauti su žmonėmis, kurie sunku yra. Mano vyras yra labai patriotas ir jis norėjo padėti sukurti naują šalys, pasilikti Lietuvoje, kadangi mes mano gimtoje šalyje Kosta Rika, jam buvo labai sunku, mes ten ir gyvenom 2 metus, jam buvo nelengva. Iš tikrųjų, gera gyventi dėl to, kad čia labai ramu, žmogus gali čia užsiminėti kūrybą, atrodo, kad Lietuvai yra labai kūrybingi žmonės. Ir aš manau, kad po truputį mes turėtum irgi išreikalauti savo teisės, būtinai reikia, ten, kad neišvadžiuotų jaunimas iš Lietuvos. Bet aš manau, kad ateity bus geriau ir geriau. Visuomet labai nustebina, koks yra intensyvus kultūrinis gyvenimas, ypač Vilniuje, aišku. Teatras, kinas, tapybos, nežinau, žmonės visi užsiminėja arba šoka, arba tapo, arba ten keramikos daro. Kažkaip labai džiugu ir netgi labai populiaru yra tas kovo mūšis, aš irgi ten dalyvauju, labai įdomu ir labai nustebina, kad labai daug žmonių į tai domisi iš tikrųjų ir kažkaip, žinot, daugiau teigimą mąstyti, man atrodo, nu, reikėtų. Labai džiugu ir labai man pasisekė, kad aš dirbu universitetu ir bendrauju su jaunimus. Labai yra įdomu. Dabar čia yra mano tėvynė, aš esu Lietuvos pilietis. Įsivaizduoju aš, kaip aš galėčiau gyventi kitur, kaip važiuoju į savo gimtąją šalies Kosta Riką. Man irgi jau, aš jaučiuosi ją irgi jau kaip svetima, žinokit. Ir kažkai, kaip visi sociologai, psichologai sako, kad kur mes gyvenam tą aplinką ir sąlygoja mūsų mąstymas ir kaip mes elgiamės.